orientuojamės į Afriką 3 metai. Tai kiekvienais metais, aišku, bandome vis sunkiau kažką naujo pasiūlyti, nes gal pirmais metais lietuviams viskas nauja ir atrodo, kad Kenija ar Tanzanija ar visa Afrika paėmus naujas dalykas yra. Mums jau, sakykime, 5 metai ir daug kur pats esu buvęs. Tai labai sudėtinga šnekėti, priklausom su kokiu žmogum šnekėti. Tai kai nuo nulio pradedi, tai gali sakyti ir Kenija, ar Pietų Afrika, ar Botsvana, ar Zimbabvė, ar kitos šalis. Tai mes pagrindinė siūlome rytinę Afriką ir pietinės Afrikas. Tai yra ta teritorija, tai visa Europa. Tai įsivaizduokit, kokie didžiuliai plotai ir ko ten galima pamatyti. O šiais metais tai nauja kryptis, tai Mozambikas. Pamirštas, man pačiam buvo surprizas Mozambike pasižiūrėti pležus, nes jie garsėjo tuo. Tai tikrai kas važiuos į Mozambiką, nenusivils, ypač jeigu dar gyvens salose. Čia daugiau polisinis, bet ką suteikia Indijos vandenynai, organizuojami vandenės safarė, tai tikrai visiems išliks ilgai atmintyje. O šiaip bendrai paėmus, kaip sakiau, žmonės ateinam, jiem viskas nauja. Tai mums kaip abecėlė pradėti reikia šnekėti viską nuo pradžių. Nuo Pietų Afrikos, nuo Namibijos, ar Botsvanos, ar kitas šalis. Ir reikia daugiau, mes net švietėjišką veiklą užsimame, nes labai daug neįgiamos informacijos apie Afriką. Tiek per televizorių, tiek laikraščiuose, jeigu kas yra rašoma, tai Afrika ir kažkas blogai. Ar AIDS, ar terorizmas, ar Somalio piratai, bet visą laiką nepelnytai užmirštama daug teigiamų dalykų, kur Afrikoje vyksta. Bet ten ne sensacija, tai mažai kam įdomu. Plius, aišku, neigiamos informacijos prideda net pati filmų industrija, holivudiniai filmai, kaip liūtas iš palapinės, kokį žmogų traukia, ar ten kokia nors didžiulė gyvatė, nežinau, įkanda, žmonės žūsti ir taip toliau. Tai mūsų darbas ne tik pasiūlyti kelionės, bet ir pasakot apie šalies, kokios ten įdomios yra. Vien skrydis užtrunka priklausomai nuo vietos nuo 8 iki 11 valandų, tai mes jau siūlom minimum 2 savaitės. Kiti važiuoja ir 3 savaitės, bet jau 2 savaitės minimum. Yra žmonių, kurie keliavė 12 dienų, 10 dienų, bet čia tada labai greitai reikia pasižiūrėti. Reikia neužmiršti, kad jų vertybė yra nacionaliniai parkai, o vienas nuo kito parkai yra nutolę. Būna iki 500-700 km dieną reikia nuvažiuoti iki kito parko, tai užtrunka. Tai todėl kelius parkus pasižiūrėti ar prie jūros palsėti jau tikrai rekomenduojame 2 savaitės. Aš gal pasakysiu nuo mažiausiai, nes iki viršaus, tai čia žmonės fantazija, nuo fantazijos priklauso, nes jeigu imti tą aukščiausią klasę, tai yra pilna visur, yra 5 žvaigždučių viešbučių, tikrai jeigu finansinės galimybės leidžia, tai pilnai gali mėgautis išskirtinė prabanga ir tarp parkų jau keliauti ne automobiliu, o privačiais lėktuvais. Tai yra turistų, kurie moka ir 20 ir 30 tūkstančių už kelionę. Va. O nuo pačios pradžios, sakykime, nuo minimumo pradėti galima planuoti būna iš Europos užsakomieji reisai. Tai yra nuo akcijos nuo 2,5 tūkstančio litų yra, tai savaitė su skrydžiu, su pusryčiu ir vakarienė. Tai yra Kenija, Mombasa arba Zanzibaras, Tanzanija. Plius vietoje, jeigu jūs užsisakote ekskursijas, kur mes rekomenduojam, nes be ekskursijų, safarių neapsimoka, neverta vykti, nes paplūdimiai yra kitose šalyse geresni. Tai dar prisideda, tai aš manau, į 5-6 tūkstančius galima tilti va tokią trumpą kelionę. Jeigu jau 2 savaitėm, tai turbūt 7 tūkstančių. O jeigu nori daugiau, mažiau ilsėtis, o visur keliauti, daugiau pamatyti, tai jau reikia skaičiuoti nuo 8-9 tūkstančių ir į viršų. Mes siūlom labai įvairius paketus ir išvykimo datos skiriasi ir būna jungiame prie angliškai šnekančių gydų, būname ir patys organizuojame. Tai dabar yra rudenį organizuojama kelionė į Pietų Afriką su lietuvių gydu, su skrydžiu. Va, o šiaip kiekvieną savaitę mes kažką galime pasiūlyti. Dauguma užklausimų yra individuali kelionė
arba žmonės, kurie vienas kitą pažįsta, jie nori keliauti. Va, tai taip sudėtinga pasakyti, kada. Ir žmonės vakar grįžo į mūsų grupę iš Kilimandžaro, rytoj kiti išvyksta į Namibiją. Tai visą laiką judesys kažkoks yra. Tai taip konkrečiai negalėčiau pasakyti. Į metus bandome porą grupių surinkti lietuvių, va, visą kitą pagal užklausimą. Mes visą laiką atnaujinam puslapį ir tikrai labai labai daug informacijos yra, ar jie keliautų per mus, ar šiaip bendrai, tiek apie vizas, tiek apie skiepus, kurių nereikia. Va, tai yra www.goafrica, angliškai parašyta, .lt, goafrica rašus. Ten tikrai ir apie safarį, ir temperatūros, kada geriausiai važiuoti, kada geriausiai pamatyti dramblį tam parke ar leopardą. Va, vienintelį dalyką, ko mes nesiūlom, medžioklės, nes gaila tų gyvūnų.